Sveiki gyvi, gerbiami kanalo Tiesos keliu klausytojai. Čia kaip įprastai su jumis aš, Kristoferis Voiška ir mano kolega, draugas Anatolijus. Labas, Anatolijau. Labas, Kristoferim. Sveiki klausytojai. Tai štai mes paskutiniai Žaizdro laidoje čia kalbėjom apie tikėjimą, netikėjimą ir davėm čia savo interpretaciją, savo požiūrį. Eilė temų, skaitant apie Kristaus asmenį ir kaip žiūrim į religinius vaizdinius, mitus, ką jie simbolizuoja, išreiškia. Ir buvom susiplanavę čia pakalbėti dar ir apie Prometėjo mitą ir apie kai kuriuos, sakykime, mum įdomius ar įdomiausius tikėjimo pavyzdžius, kuriuos laikom tokiais kaip pavyzdžiais, orientyrais, sektinais pavyzdžiais, va taip tinka sakyti. Bet matėm, kad toji laida ilgai tęsiasi, 1,5 valandos, ir sutarėm, kad padarysim dar pratęsimą atskiros laidos pavidalu. Nu, ir tai, ką dabar jūs klausot, tai ir yra tasai pratęsimas. Mes čia planuojam pakalbėti apie minėtąjį Prometėją ir tuos kitus sektinus pavyzdžius. Ir jau su tuo mes, manau, ne visam aišku, bet šiam vat etapui mes užbaigsime tikėjimo, religijų ir panašiai temas ir galėsim jau po to daryti sekančią laidą kaip atsakymą į jūsų komentarus, jūsų klausimus, o jau dar po to seks kitos temos. Ir aišku, jeigu jūs turit idėjų kokių konkrečių, norit siūlyti temų, tai prašom siūlykit. Svarstytumėm. Nes tarp kitko ir tikėjimo tema iškilo ryšium su klausytojų siūlymais, klausytojų pageidavimais. Kiek aš atsimenu bent, aš neklystu, man atrodo. Taip, žmonės ten net vienas žmogus prašė būtent, kad mūsų požiūris į tą tikėjimą, mūsų požiūrį, kad mes išdėstytumėm. Taip. Nu tada, jeigu Anatolijus leidžia, pradėsiu čia dėl šito Prometėjo kalbėti ir, atsiprašau, ne Prometėjas, o Anatolijus, kaip visuomet, galės stabdyti, klausinėti ir gausis tam tikrą diskusiją. Gali vadinti mane Prometėju. Ja. Pradėk, Kristoferį. Taip, tai kodėl domina mus Prometėjo figūra greta Kristaus figūros. Tai apie Kristaus figūrą mes kalbėjom kaip apie tokį simbolį pasiaukojimo, altruizmo ir, galima sakyti, kovos vardan to, kas daro žmogų tikrų žmogum. Ir tai be abejo reiškia meilės, žmogiškumo simbolį. Ir čia mum be abejo neprieštaraus, tą priims ir tikintis krikščionis visų pakraipų. Bet mes, kaip kairiosios komunistinės, marksistinės idėjos šalininkai, mes taip pat pilnai pripažįstame ir Prometėją kaip herojų, galima sakyti, kaip autoritetą savo.
Ir apie tai reikia kalbėti be kita ko ir dėl tos priežasties, kad daug kur, o ypač tarp krikščionių mąstytojų, Prometėjas ir Kristus ne šiaip supriešinami būna, bet tiesiogiai vienas kitam prieš pastatomi, Prometėją siejant su šėtonu, su Liuciferiu. Ir per tai bandoma ir pritempti, kad štai vat komunizmas yra prometėjiška idėja, todėl komunizmas yra šėtoniška, liuciferiška, tai suprask, velniška idėja. Ir aš Nu, čiagi absurdas, Kristoferi, gaunasi taip, lygint Prometėjų su Liuciferiu. Nu, visiškas absurdas. Matai, absurdas gal, bet visiškas ne. Yra tam tikras pagrindimas ir aš norėčiau čia apie jį pakalbėti. Ir tada Nes jeigu mes Prometėjų laikysim kaip Liuciferį, tai mes tada tą aukščiausią dievą, Zeusą, ne, mes turėtume lyginti su Dievu tėvu. Va, čia tu teisingai. Tai dabar tik tai trumpai apžvelkim Prometėją. Tai čia prieštarauja krikščionybės visiems mokymam ir dogmam. Gali taip sakyti, bet imkim dabar trumpai ir perpasakokim tiesiog Prometėjo istoriją. Gal čia visai jauno amžiaus bus kas klauso. Norėčiau bent tikėtis, viltis, kad būtų. Ir gal nežino. Tiem, kas žino, priminkim, kad pasaulį valdė titanai dievai. Čia pas graikus, sakykime, yra pamainos dievų. Yra Uranas ir Gaja. Gaja, nežinau, kaip taisyklingiau kirčiuoti. Kaip dangus gali sakyti ir žemė. Iš jų gema vaikai jų, kurie titanai vadinasi. Tarp jų Kronas pagrindinis, kuris organizuoja maištą, iškastruoja savo tėvą, perima valdžią, nubloškia į šalį ir karaliauja titanai. Ir tada Kronas, tapęs tuo valdančiuoju vyriausiu dievu, jis elgėsi kaip jo tėvas prieš jį ir jisai karaliauja valgydamas begimstančius naujus savo vaikus, nes jis bijo, kad nenuverstų jų. Nu ir jo žmona, kai jai gimsta Dzeusas, jį paslėpė ten savo vaiką, tas vaikas užauga slapta, tada įvykdo irgi atitinkamai perversmą prieš tėvą, perima valdžią ir Dzeusas tada su savo seserim Hera irgi karaliauja, įveda savo tvarką. Čia titanų galas. Nu ir Prometėjo mitas yra kokiame kontekste. Prometėjo visa drama atsiskleidžia kontekste, kai Dzeusas nuverčia titanus, nauja pamaina tų dievų perima valdžią ir Prometėjas pats yra vienas iš titanų. Jisai tiesiog yra tarptų titanų, kur nepatenkinti buvo Krono valdžia, laikė Kroną tironu ir palaikė tą į perversmą. Tai jis toks kaip dinozauras, senas atlikęs iš laikų ankstesnių. Jis nenublokštas į Tartarą. Tartaras tai, kaip toks pragaras, galima sakyti, kurį Dzeusas nubloškė visus prieš jį buvusius titanus. Štai vat Prometėjas iš žemių, iš dumblo
suminko būtybę, gyvūną galima sakyti, žmogų. Ir jis suminko jį taip, kad atrodo panašiai kaip dievai, bet tai kol kas tik gyvūnas ir jis stokoja esminio dalyko, kuris tik pas vienus dievus yra, tai yra ugnies. Nu, ir visa ta pasaka sukasi apie tai, kaip Prometėjas būtinai užsimetęs, kad žmonės turi tąją ugnį įgyti, o ugnis čia reiškia ne tik, kad sąmoningumą, sąmonę, bet ir visą dvasinę ir materialinę kultūrą. Ugnis yra visos dvasinės ir materialinės kultūros, visko, kas išskiria žmogų iš gyvūnų pasaulio simbolis. Tai Dzeusui gaila šito, jis nenori dalintis tuo, jisai žiūri į žmonės, vat, nu, kaip, nežinau, gal kaip į konkurentą galima sakyti, su pavydu, su pagieža, neleidžia jiem to suteikti, tai Prometėjas pavagė slapta ir nuneša jiem tąją ugnį. Tuomet žmonės iš tikrųjų tampa žmonėmis, nebe gyvūnais, bet už tai Prometėjas nubaudžiamas, jį Dzeusas nuteisė kaip baisiausia visų laikų nusikaltėlį būt prikaustytam prie Kaukazo kalnų, pasiunčia savo sūnų kalvį Hefaistą, kad jis prikaustytų Prometėją prie tųjų kalnų, kad šis amžinai ten prikaustytas gulėtų ir kiekvieną dieną ten turi atskristi paukštis, sulesti jo kepenis, tam, kad kepenis ataugtų ir kad kitą dieną tas procesas atsikartotų. Čia toks prakeiksmas. Jis turėtų... Amžinos kančios, ne? Ja. Multfilmą labai puikiai prisimenu iš vaikystės. Tarp kitko, reiktų įdėti, žodžiu, šitoj laidos apraše bus nuoroda į šitą multiplikacinį filmą. Labai gerai, kad pasakei. Puikus pavyzdys. Ir aišku, Sofoklio drama Prometėjas, kur šitas visas labai stipriai yra perteikiama ir kur net parodoma, kad į Prometėją štai kreipiamasi iš tųjų dievų pusės, kad tu pripažink savo kaltę, tu atgailauk, štai va esminis momentas, atgailauk, pripažink, kad tu neteisus, kad dievai teisus, o tu baisus nusikaltėlis ir mes tave paleisim ir galėsi toliau gyventi. Bet jis atsisako atgailauti ir laikosi užsispyrusiai savo. Nu ir jis tenai amžiais ir kankinasi, kol vieną dieną atsiranda toksai geras žmogus Heraklis ir jį iš ten išlaisvina. Bet čia apie tai nekalbėsim. Tai taip pat grubiai perteikus pačią pasaką, kame yra... Tas Heraklis, kuris Dzeuso sūnus, ne? Taip, visiškai teisingai. Matai, kaip pastovus maištas vaikų prieš tėvus. Nu, galima ir taip sakyti. Taigi, kur dabar yra esminis toks dalykas? Nu, iš mūsų taško žiūrint, tai komunistų taško, tai Prometėjo nuopelnas ir jo visas, kaip pasakyti, patrauklumas sueina į tai, kad jam svarbu, kad žmogus būtų žmogum, kad žmogui būtų gerai ir jis vardan to sukyla prieš viešpatavusias jėgas tuo metu, tai yra prieš Dzeusą. Ir jis ne tik sukyla, bet jisai paaukoja save ir pasmerkia save kančioms potencialiai amžinoms vardan žmonijos.
Ne tik kad išlaisvinimo, bet žmonijos sužmoginimo, taip galima sakyti. Tai jis toks kaip revoliucionieriaus pirmavaizdis skaitytųsi. Ir nebereikalo Marksas yra įvardinęs Prometėją pirmuoju kankiniu filosofijos kalendoriuje. Tai dabar kokios yra kai kurių, sakykime, krikščioniškų ir ypač bažnytinių veikėjų pretenzijos Prometėjo adresu. Čia norėdamas tai išaiškinti, aš pasiremsiu lietuvių garsių mąstytojų 20 amžiaus, kuris buvo ir tikintis katalikas, ir absoliučiai kategoriškas, radikalus antikomunistas. Žodžiu, Antanu Maceina. Tai Antanas Maceina, jis turėjo aišku savo požiūrį, savo sistemą, bet daug kur ir daug kame jis rėmėsi ir polemizavo su tokiais rusų filosofais kaip Berdiajevas, Nikolajus, Vladimiras Solovjovas, kitais. Ir dar palyginti jaunam amžiui, tai yra iki Antrojo pasaulinio karo, kai tik tai buvo jaunas dėstytojas dabartiniam Vytauto didžiojo universitete, Kaune, filosofijos ir teologijos fakultetas toks buvo. Tai Maceina parašė tokius įdomius darbus du. Vienas vadinasi Buržuazijos žlugimas, kitas Prometeizmo problema. Čia galima pasakyti Antro pasaulinio karo išvakarėse parašyta. Tarp kitko, nuorodas į šiuos du veikalus taip pat rasite žemiau laidos aprašyme. Juos vertėtų turėti omenyje. Kalbant šią temą, juos irgi verta skaityti. Ar sakyčiau, nepriimant už gryną pinigą. Bet kodėl ne už gryną pinigą, irgi pabandysiu išaiškinti. Tai, trumpai tariant, kame esmė šitų darbų? Maceina išskiria 3 tipažus žmogaus dvasios, kurie veikia pagal jį istorinėme procese. Tai yra, jis išskiria buržuazinę dvasią, krikščionišką dvasią, prometėjišką dvasią. Buržuazinė dvasia tai yra toji, kuri viešpatauja moderniame ir atitinkamai buržuazinėme, kapitalistinėme pasaulyje. Tąją dvasią jis skiria į 2 variantus galimus. Yra hedonistinis buržujus, jis taip ir vadina beje, ir yra utilitaristinis buržujus. Tai jeigu trumpai, buržujus yra tas, kuris orientuotas į medžiaginę, materialinę gyvenimo pusę. Jis yra gyvas viena tik duona. Čia aš tikslingai perfrazuoju iš Seno ir Naujo testamento tąją frazę, kad ne viena tik duona gyvas žmogus, bet kiekvienu žodžiu išeinančiu iš Dievo burnos. Tai štai vat buržuazinės dvasios žmogui yra kitaip, jis ir yra gyvas viena tik duona, bet egzistuoja kategorija tųjų buržujų. Ir čia buržujus kaip dvasinė kategorija, ne kaip socialinė klasė. Nors tai be abejo persipina tarpusavį, niekas to neneigia. Tai jeigu jis yra hedonistinis, tai jis orientuotas į malonumą. Tai
Maceina aiškina taip, tai, žmogelis, kuris nori ten, nežinau, jis gali narkotikus vartoti, jis gali ten ieškoti kuo daugiau mergų, kad su jom ten permiegot, gali po tūsus, taip vadinamus, vaikščioti. Reiškia, eina per jo vartojimą. Taip, bet tai pasireiškia būtent fiziologinėme lygmenyje. Tai yra trumpalaikiškas, be strategijos kažkokios didesnės ir, žodžiu, orientuotas į fiziologinį aspektą. O utilitaristinis buržujus skaitosi toks jau išdirbtas, ištobulintas buržujaus tipas, kuris orientuojasi jau ne tiek į fiziologinį, kiek į būtent materialinį aspektą. Jis siekia materialinės naudos, jis skaičiuoja į priekį, jis strateguoja ir jam reikia kuo daugiau sukaupti turtą. Tai galima sakyti, hedonistinis buržujus atitiktų labai dažno feodalinio aristokrato jau perpuvusio tipažą. Tai yra, jis lėbauja tiesiog ir vaikosi malonumų, o tuo tarpu utilitaristinis buržujus atitiktų tokio klasikinio kapitalisto, kuris visą gyvenimą savo pašvenčia, paaukoja kapitalo auginimo procesui tipažą. Tai faktiškai tam tipažai, kuris yra aprašomas sociologo vokiečio Makso Weberio darbe Protestantiškoji etika ir kapitalizmo dvasia. Ir štai Maceina, konstatuodamas, kad čia yra viešpataujanti laiko dvasia, jisai eina prie minties, kad ši dvasia yra pragaištinga žmogui, pragaištinga žmonijos kultūrai, kad ji neturi ilgalaikės perspektyvos, nes ji yra parazitinė ir ji žudo pačią kultūrą, pačią civilizaciją. Ir jisai sieja vakarų civilizacijos krizę būtent su šiojo tipažo įsivyravimu. Ir jisai nagrinėja alternatyvas. Pagrindinė alternatyva ir išeitis pagal jį tai būtų krikščioniškoji dvasia. Tai yra žmogus, kuris gyvas ne vieną tik duoną, kuris gyvas idealais jau yra tam tikrais, bet tie idealai eina iš Dievo, per Dievą, žmogui priimant Dievą ir pripažįstant Dievo valdžią, Dievo viešpatavimą. Tai yra žmogus priima save kaip tojo Dievo paklusnų tarną žemėje ir vykdo jo valią, jo statymą ir yra išgelbstimas, išganomas ne pats, o per Dievą, per tikėjimo aktą ir per gerus darbus, kurie išreiškia tą tikėjimo aktą. Ir jam jau nėra ten svarbu iš esmės ten ar vaikymasis fizinių malonumų, ar ten kaupimas kuo daugiau, generavimas kuo daugiau materialinių turto. Ir čia, aišku, jis sies tai krikščioniškai tipą su, sakykime, vertybių skalė, vertybių schema, kuri viešpatavo iki kapitalistinėse arba tradicinio tipo visuomenėse. Tai galim sakyti, kad ir siejant tai su feodalinė Europa. Kaip čia jis nagrinėja virsmą tų visuomenių ir jų ideologijų, čia nesigilinsim, čia realiai čia rimta tema, galima būtų ir vertėtų net daryti atskiras laidas apie tai, atskiras paskaitas, bet čia susilaikom nuo to. Pereisim iš karto prie prometėjiškojo to dvasios tipo, kurį Maceina išskiria. Kaip kita alternatyva buržuaziniam, tai Maceina labai nuogastauja, kad krikščioniškas tipas pralaimėjo istoriškai buržuaziniam, buvo jo išstumtas ir kad jis
yra paribyje gyvenimo ir Maceina net nemato krikščioniškajam tipui pergalės perspektyvos, jis tik tiki, kad ateis pasaulio pabaiga, ateis į žemę Kristus ir štai tada viskam susinaikinant pačioj pabaigoje krikščioniškasis tipas vis dėlto nugalės. Bet štai sako, realiai kyla kaip alternatyva buržuaziniam tipui ir įgyja vis daugiau galios ir įtakos ir plinta tarp žmonių, sako prometėjiškasis tipas. O prometėjiškasis tipas, sako, iš pirmo žvilgsnio jis atrodytų daug kuo panašus į krikščioniškąjį. Prometėjiškas tipas irgi orientuotas ne į fiziologinį ar materialinį aspektą, žodžiu, ne į medžiagą, o į dvasią, į idėją, į kūrybą. Štai aš pamiršau pabrėžti, kad krikščioniškam tipui ir prometėjiškam tipui yra būdinga savybinga kūryba ir ypač ryškiai tai yra prometėjiškam tipe išreikšta, tvirtina Maceina, todėl kad esminis skirtumas prometėjiškojo ir krikščioniškojo dvasių tipų pagal Maceiną yra tame, kad jei pas krikščionį viskas eina per Dievą ir tik Dievo dėka, ir žmogus gali būti išgelbėtas, išganytas, ir kurti, ir gyvuoti tik per Dievą, tai prometėjiškame modelyje žmogus pats iš savęs eina į priekį. Žmogus pats iš savęs kūrė, žmogus pats yra savo išgelbėtojas, savo išganytojas. Ir jam ne tik, taip teigia Maceina, čia ne aš taip teigiu, jam ne tik nereikia to Dievo, bet jis tai daro dar prieš jį. Prieš pastatydamas save jam, maištaudamas prieš jį. Ir tai Maceina sieja su kuo? Jis tai sieja su komunistiniu bolševikiniu judėjimu visų pirma to meto. Ir jis žiūri ir Tarybų sąjungą, ir Kominterną, tai yra komunistų internacionalą to meto. Ir atsiminkim, čia kalba ne apie brežnevinę ten nuobodžią ir pilką Tarybų sąjungą, čia kalba apie dar jauną Tarybų sąjungą, kuri iš tikrųjų galis įvardyti kaip revoliucinę valstybę, kaip revoliucinio judėjimo tarptautinio tam tikrą centrą, geruoju ar piktuoju, tobulą ar netobulą, bet vis dėlto. Ir jis toj knygoje nurodo labai įdomius pavyzdžius tarybinio jaunimo entuziazmo, jų pasiekimų moksle, darbuose ir kaip tie žmonės negailėdami savęs aukojasi vardan idėjos. Tas pats, aišku, galioja ir komunistų internacionalui. Tas pats tai yra toji pasiaukojimo ir darbo kovos dvasia. Ir kas dar yra įsidėmėtina, jis priskiria prometeizmo kategorijai ir čia aš sakyčiau, jis daro mirtiną klaidą mažų mažiausiai, nes daugiausiai jis klaidina žmonės. Jis priskiria ir nacizmą prometėjiškam tipažui. Nacizmą jis priskiria prometėjiškam tipažui per ką? Per tą, kad nacizmas, supranti, irgi išaukština žmogaus kūrybinės galias, išaukština, tai, kad žmogus pats iš savęs gali kurti gyvenimą ir gali save išgelbėti. Ir čia be abejo Nyčės antžmogio toji koncepcija yra įvedama. Aš tik tai sakyčiau, kad trumpai čia nukrypimą darau, kada nors aš atskirai šią temą paruošiu būtinai. Paskaitėlė ar mini paskaitėlė. Tai kur čia Maceina smarkiai klysta, tai tuo, kad nacizme
tas prometeizmas, kabutėse, jis nėra tikras prometeizmas, todėl kad bolševizme iš tikrųjų yra prometeiškas ketinimas atnešti ugnį, atnešti šviesą visiems ir kiekvienam. Tai yra tikslas išlaisvinti ir pažadinti aukščiausias kūrybinės galias, kūrybinius gebėjimus kiekvienam žmogui. Tai yra iš kiekvieno žmogaus padaryti. Taip kaip Nyčė vadintų antžmogį. Tuo tarpu nacizme tai yra orientacija tokia, kad vertę savaiminę ir turi tik antžmogiai, visi kiti žmonės, kurie nenori ir negali tokiais būti, jie yra trąša antžmogių sodai, ir nacistiniai, hitleriniai ideologijai skiriamoji riba tarp tų, kas potencialūs tie antžmogiai ir kas yra tik trąšos, tai yra rasinis priklausomumas. Jeigu tu priklausai tariamai tų arijų viešpačių rasiai, tuomet viskas tvarko. Jeigu ne, tu esi nurašomas. Tai štai, kalbant apie nacizmą, aš sakyčiau, kad Maceinos interpretacija, prie kurios prieisim, kad prometeizmas yra Liuciferio reikalas, kad tai yra satanizmo apraiška, tai nacizmo atveju aš su Maceina linkęs būčiau sutikti, kad taip iš tikrųjų ir yra. Bet mes nacizmą jokių būdų prie prometeizmo negalim priskirti. Jis prieštarauja. Mes marksizmą prometeizmui būtinai priskiriame. Bet nacizmą. Tai čia... Nes Prometėjaus tą ugnį dalino, jisai neskiria žmonių, žinai, ten gerus. Čia įdomi. Jisai tiesiog visai žmonijai tą davė. Tu visiškai teisus ir tavo pastaba man primena įdomią sąvoką, kuri išsprendžia šitą problemą. Tai yra, kai universitete mokiausi, neatsimenu tiksliai dabar temos, bet rašiau rašto darbą, kuris buvo susijęs su šia tematika. Ir aš perskaičiau tuo metu keletą knygų Eduardo Mieželaičio, lietuvių poeto. Ir Mieželaitis parašęs yra nemažai kūrinių tokiu stilium, kuris pats vadino berods lyrinę prozą ar poetinę publicistiką. Aš dabar tiksliai neatsimenu, bet esmė yra kokia. Jis parašo eilėraštį, eiliuoja, nustoja eiliuoti ir tada rašo esė formoje tokį prozinį tekstą. Tada vėl eiliuoja. Ir taip susidėlioja ištisi skyriai ir ištisos knygutės. Ir vienam tokiam veikale, kuris berods yra 8 Mieželaičio raštų tome, Vakariniai drugiai ar kažkaip taip vadinasi, aš tiksliai neprisimenu. Dabar aš galiu painioti, bet esmė tokia, kad Mieželaitis nagrinėja žmogaus kovos už išsivadavimą problemą, nagrinėja Prometėjaus figūrą. Ir jis išskiria du tokius elementus. Vieną jis vadina prometeizmu, prometėjišku variantu, sakykime, o kitą apoloniška dvasia. Apoloniška dvasia pagal Mieželaitį tai yra tokia orientacija į labai aukštus reikalavimus estetikai, intelektui, fiziniai jėgai taipogi. Ir tam tikrą aristokratizmą numato. Prometėjiška dvasia
neprieštarauja iš esmės tam vienu atžvilgiu, bet siekia tai suteikti visiems ir kiekvienam. O jeigu žmogus grinai apoloniškas, jam vienodai šviečia. Jis pats savimi patenkintas, pats toks, kaip narciziukas. Gražus, ten protingas, viską, sveikas, bet kaip yra kitiem, jam nelabai įdomu. Ir Mieželaitis kalba apie tai, kokia turėtų būti paskirtis literatūros ir ypatingai poezijos. Sako, tikslas turi būti pakelt žmogų, kad jis keltų savo gyvenimo problemas, tame tarpe visuomeninės, politinės problemas, bet ir taipogi tiesiog savo asmeninės egzistencijos, vardan ko tu gyveni, šitas problemas išryškinti. Ir sako, be abejo, nereikia suprimityvinti formos literatūrinės kūrybos, tai yra nereikia jos supaprastinti visiškai. Reikia palikti apoloniškos formos, bet sako, jeigu padarysim turinį apoloniškų ir atsisakysim prometėjiško turinio, tada gausis, kad literatoriai visokie, jie sėdės savo dramblio kaulo bokšte, jie nusispjaus į žmonės paprastus ir jie rašys tik savo. Tai yra, jie nekels į viršų žmonių, o jie tik tai tenkinsis tuo, kad jie ir saujelė tokių kaip jie yra, kaip jie įsivaizduoja aukštumoje. Ir netgi niekins tuos, kurie yra žemiau jų lygio. Ir štai šitai skaitydamas, aš suvokiau, kad galima nacizmą būtų vadinti tokiu grynu apoloniškumu be prometėjiško nusistatymo. Nežinau, ar aš aiškiai čia pasakiau, ar per daug supainiotai. Man visiškai aišku. Tai gerai. Matai, čia aš dėstau taip dalinai ekspromtu ir mes čia anksti ryte dabar kalbamės. Bet jaučiasi, kad tau šitos temos nenaujos ir tu mąstėjai apie tai ne vieną kartą. Jo, bet tiesiog sakau, iš mūsų klausytojų taško gal labai flegmatiškai dėstymas eina, nes aš čia nesenai atsibūdęs ir neužsivedęs, taip sakant. Bet jeigu tu gali pakęsti, tai gal ne tai blogai, nors kita vertus labai kantrų žmogus. Taip, tai tu geriau tada tęsk. Jo, einam čia prie užbaigimo dėl Maceinos. Taigi, esmė tokia, Maceina teigia, kad ir tas yra satanizmo forma, todėl kad atmeta Dievą ir prieš pastato save Dievui. Aišku, jis ims Tarybų sąjungą ir bolševizmą kaip atviriausią pavyzdį tuo požiūriu, kad atvirai ir kariauja su bažnyčia, propaguoja ateizmą. Ir jisai net parodys, kaip bolševizmas pasireiškia kaip savotiška religija, kaip kultas, tvirtinantis, teigiantis save. Ir tai apibūdins kaip maištą prieš tąjį krikščionių dievą. Ir štai čia aš ir noriu pereiti būtent prie polemikos, tai yra prie ginčo su Maceina ir tokiais kaip Maceina. Kodėl aš sakau, kad tai yra iškraipimas dalyko esmės. O todėl tai yra iškraipimas, kad Kristus ir Prometėjas kaip mitinės figūros, kaip simboliai, jie randasi visiškai skirtingose kontekstuose. Ir Dievas, su kuriuo jie susiduria, yra visiškai skirtingas ir visiškai skirtingo, netgi sakyčiau, priešingo pobūdžio Dievas. Ir priešingo pobūdžio būtent tuo, kaip tas Dievas suvokia ar formuoja savo santykį su žmogumi. Ir čia taip pat galėsim apie šėtoną, apie Liuciferį pakomentuoti. Tai žiūrėkim, kas yra Kristus? Kristus yra Dievo sūnus, Dievo įsikūnijimas žmogaus pavidale,
kur pats Dievas siunčia žemėn tam, kad parodyt pavyzdį žmonėms, ir kur pats Dievas, kaip Jono Evangelijoje yra nurodoma, taip pamilo šitą pasaulį, kad atidavė vardan žmonių savo vienatinį sūnų. Tai šitas Dievas myli žmoniją ir jisai pats sukuria žmogų savo atvaizdu, pagal savo panašumą. Ir svarbiausia, jisai, kurdamas jį pagal savo panašumą, padaro žmogų laisvu. Kitaip tariant, Dievas, kuris figūruoja Kristaus pasakojime, tai yra Dievas tėvas, jis sukuria žmogų su ugnimi, jeigu naudot iš Prometėjo mito terminus. Ten nereikia vogt ugnies, nes Dievas ją davė iš pat pradžių. Negailėjo jisai to. Ir kai žiūrime į Liuciferiaus figūrą visoje šitoj krikščioniškoj, žydo krikščioniškoj kosmologijoje, gal galima net taip sakyti. Tai, ką aš dabar pagalvojau, gal Taip. jisai tiesiog kažkaip tapatino tą ugnį su pažinimu. Tame tarpe. Kurio žmonės neturėjo, tarp kitko, kai Dievas juos sukūrė. Geras pastebėjimas. Jie neturėjo to pažinimo. Dievas sukūrė žmogų ir pasakė, gyvenkit laimingai, darykit, ką norit. Labai geras pastebėjimas. Va, matai, gal šitoj vietoj kažkaip lyginti su Luciferiu. Taip, šitoj vietoj galima kabint. Ir vat, aš pats pamiršau šitą vietą. Iš tikrųjų, labai gerai, kad tu tai pastebėjai. Matai, ne veltui aš čia sėdžiu su tavim. Ir matai, čia viską lems tai, kaip tas krikščionis interpretuos. Jeigu jis yra, taip sakant, dešinysis, kuris teigia, kad istorinis procesas yra blogis, kad progreso nėra, kad progresas yra tiesiog išmislas kažkoks ir kad buvo kažkokia primordialinė pirminė būsena, kai viskas buvo idealu, kai viskas buvo gerai, tai sakys, kad ir turėjo žmogus likti nežinodamas, nežinioja ir likti ten vietoje ir kad pati pradžia yra tik mirtina nuodėmė ir panašiai, kad čia buvo blogis. O jeigu krikščionis pripažįsta istorinį progresą ir aš sakyčiau, kad visa krikščionybė ir yra, kaip pasakyti, jeigu tu nepriemi krikščioniško modelio, kaip žiūrima į laiko tėkmę, tai tu ir negali pripažinti progreso idėjas. Pati progreso idėja, jie atsispiria nuo šitos žydo krikščioniškos koncepcijos. Tai tada tu gali sakyti, kaip mes ir sakėm ankstesnėse laidose, kad tasai suvalgymas uždrausto pažinimo vaisiaus ir išvarimas iš rojaus, visa kita, kad tai yra dalis istorinio proceso, dalis vystymos ir gali sakyti dalis Dievo sumanimo. Tai kad Dievas ir kūrė žmogų ne kaip statišką, kaip stovinti vietoje, bet kaip tampantį, kaip besivystantį Dievo atspindį. Nes ir pats Dievas, matai, vystasi, prieš laidą su tavim. Čia jau erezija būtų iš bažnytininkų taško, bet nesigilinkim į šitą, nes čia daug sudėtingesnė pasidarys šitą laidą ir jau užtruks tada ne valandą ar pusantros. Pagal faktą mes tai matom, kad ir Dievas, jisai irgi keitėsi ir vystasi. Kad iš Dievo tokio griežto ir negailestingo, matai, jisai patapo mylinčiu ir atleidžiančiu. Aš sakyčiau,
bent jau gal ne aš sakyčiau, bet aš sakysiu už žmonės, kurie užima religinę poziciją, kad keičiasi žmogaus santykis su Dievu, žmogaus supratimas apie Dievą. Bet apie Liuciferį reikia pabaigti. Tai žiūrėk, Liuciferis organizuoja sukilimą prieš Dievą. Ir čia kalba dabar eina apie tai, kas Senam testamente nėra net aprašinėjama. Čia yra apie tai šitoj apreiškime Jonui. Taip, apreiškimo knyga, pati paskutinė Naujojo testamento knyga, kur yra aprašomas karas, galima sakyti, šitų demonų ir angelų ir panašiai. Ir duodamos užuominos į aplamai pačią kilmę šitų veikėjų. Tai įsivaizduokime, kodėl šėtonas, kodėl Liuciferis maištauja prieš Dievą. Liuciferis pats yra sutveriamas kaip angelas Dievo ir pats jo mėgstamiausias, pats tobuliausias, galingiausias. Tačiau, kai Dievas tveria pasaulį ir žmogų, jam nepatinka toji mintis, kad štai yra sutvertas kažkas pagal Dievo atvaizdą ir panašumą, kad jis gali mąstyti savo galvą, priiminėti sprendimus ir taip toliau ir panašiai. Ir jis pavydi šitam Dievo tvariniui ir jis dar labiau pavydi Dievui to, kad jis turi galią tverti. Ir jis sukyla prieš Dievą ne todėl, kad būtų į Dievą kažkokie panašus sutvėrimai, kurie nuskriausti ir jiem kažkas neduodama. O jis sukyla prieš Dievą, todėl, kad jis norėtų pats juos nuskriausti, todėl, kad jis norėtų tiesiog viešpatauti. Kitaip tariant, šėtonas tai yra gryno tokio viešpatavimo, gryno noro pavergti, sudaiktinti kitą, toks, koncentratas ar įsikūnijimas, sakykime. Jis nenori... Ir dar pavydo. Taip, labai gerai, kad pastebėjai. Tai tas pavydas kaip kuras, kuris veža. Žodžiu, ką daro tada Liuciferis? Liuciferis, kai organizuoja sukilimą prieš Dievą ir karą prieš jį, tai jis kariauja su Dievu, kuris yra mylintis Dievas ir kuris kūrė žmogų kaip tampantį Dievo vaiką. Tuo tarpu Kristus, priešingai Liuciferiui, tai yra Dievo įsikūnijimas žemėje, kuris yra duotas, atsiųstas tam, kad parodytų žmogui teisingą kelią, kad jis galėtų kaip tik realizuoti viską, ką Dievas davė jam, potencialią galimybę. Ir dabar Prometėją žiūrėkime iš priešingos pusės. Tai Prometėjas sukyla prieš Dievą. Tačiau prieš kokį Dievą? Čia ir yra esminis dalykas, kad Dievas nelygus Dievui, čia apie skirtingus dievus kalbam. Tai be abejo, pagal nutylėjimą, Maceina ir kiti tokie bažnytiniai interpretatoriai, jie labai nemėgsta Prometėjaus, todėl kad Prometėjas sukyla prieš valdžią, o katalikų bažnyčia ji įkūnija tam tikrą valdžią, ji remiasi valdžia. Ir gali kalbėti kiek nori ir ką nori apie Alą Dievo karalystę, kad ji ne šito pasaulio ir taip toliau ir panašiai. Bet praktiškai, atleiskite, bet bažnyčia ar pravoslavų ar katalikų, tai yra labai ir labai šito pasaulio dalykas, labai ir labai susijęs
su nešvariais biznio, politikos ir kitais panašiais interesais. Nors štai Prometėjas yra figūra maištininko, kuris atvirai parodo špygą taukuotą tiem galingiesiam. Bet Prometėjas sukyla ne prieš Dievą, kuris myli ir, sakykime, duoda ugnį, o prieš Dievą, kuris nekenčia, kuris pavydi, kuris nenori suteikti ugnies, kitaip tariant, kuris nenori, kad žmogus būtų tikrų žmogumi. Kuris bijo to. Taip. Tai Dzeusas yra panašesnis ne į Dievą tėvą, o į šėtoną, kuris viešpatauja ant pasaulio. Aš taip pasakyčiau. Tai jeigu Kristus mylinčio Dievo tėvo sūnus, tai Prometėjas yra maištautojas. Nu, jeigu ne prieš velnę, tai mažų mažiausiai, sakykim, prieš Dievą, kuris yra visiškas svolačius. Niekšas. Ir dabar, kaip tai interpretuot, kaip tai vertint, aš sakyčiau, tai sueina į žmogaus ne tik kad vertybinę skalę, bet jo psichologiją. Ar tas žmogus yra laisvas žmogus, ar tai yra žmogus, kuriam didžiulė reikšmė vidinė turi poreikis paklusti autoritetui. Ir aš pilnai tikiu, kad kai tu esi išauklėtas ir susiformavęs nuosekliai kaip uolus toksai klapčiukas bažnytinis, kad būk kiek tu nori geros širdies, viską, bet yra didelis šansas, aš tuo tikrai nenoriu įžeisti kolegų ir, aplamai klausytojų, bet ir savo draugų, kolegų, kurie yra tikintis katalikai ir čia galimai klauso. Čia netaikau būtinai visiems, bet principė tendencija, kad didžiulė dalis žmonių, kurie dalyvauja toje organizacijoje, kurie nuo mažens auga tame ir kuriem tai yra svarbu, jie iš tikrųjų yra tokie labai nuolankaus būdo ir traktuoja, kad paklusnumas tajam autoritetui, sakykime, kuris religiškai pateisinamas. Tai Dievas, ar tai kunigas, ar vyskupas, kas nori. Kad tai yra savaiminė dorybė. Tai labai dėsninga. Tai aplamai, tai vienas iš tikslų krikščionybės. Būtent sukurti tokį žmogų, kuris būtų paklusnus, kuris kentėtų šiame gyvenime ir laikytų tai už, tai, kad tai yra normalu. Kaip sakoma, Dievas kentėjo ir mums liepė, ne? Užtat mes pamirštie. Matai, viską atgausim. Su tavim nepasiginti, bet reikia papildyti, kad kančia nelygi kančia. Jeigu tavo kančia yra priėmimas gyvenimo sunkumų, tam, kad eiti prieki ir kautis, tai pilnai priėmu. Bet jeigu tai yra kančia vardan kančios, kad muštis į krūtinę, štai kaip aš kentėjau, dabar jūs visi man skolingi, arba dabar aš dėl to būsiu išganytas. Tai čia yra geriausiu atveju naivus toksai, kaip pasakyti, tai yra naivumas ir bėgimas nuo gyvenimo, bet nepiktybiškas. O blogiausia atveju tai yra užslėptas narcisizmas, kai, mes puikiai žinom, manau, tipažą žmonių ypač. Čia narcisizmo, Kristoferi, tiesiog kai krikščionybė tapo oficialią Romos imperijos religiją, tai skaitėsi, kad tai yra vergų tikėjimas, vergų religija. Tam, kad vergai nemaištautų, kad jie priimtų savo padėtį, pamiltų savo ponus, ir ramiai savo dirbtų, žinau. Faktas. Čiagi buvo viena iš priežasties. Labai teisingai. Ir toliau tiesiog kaip pateisinti tą valdžios centralizaciją. Ir eksploatatoriškus santykius.
Taip, eksploatatoriškus santykius ir būtent centralizacija, kai buvo vienas vadovas ir vienas dievas, žinai, ten vienas dievas danguje, vienas imperatorius ar karalius žemė. Taip. Tai taip, kad mes su tavim, kai šnekėjom, praeitoj laidoj, kad religija tai yra visuomenės pjūvis. Kai vystosi visuomenė, taip vystosi ir pats tikėjimas, religija. Ir viskas šiaip to neatsiranda, žinai, tiesiog išmąstyti kažkokiu. Kiekviena religija, jinai pagrįsta realių žmonių gyvenimu. Dėl šito patikslinuoti, kur minėjau narciziškumą, tai aš čia dariau užuominą į visokias davatkėlės. Nu, ne vien tik davatkėlės, bet pagrinde davatkėlės, kur gyvena nevykusi gyvenimą, laiko tai, kad kenčia, kaip pačios pasirenka tai, kad tai yra jų didžiulė dorybė ir dabar visi privalo kartu kentėti, vietoj to, kad tvarkyti savo gyvenimą ir kažką gerą daryti. Nu, tai kur šeimoje ten rėks. Ui, begėdžiai jūs, kaip jūs taip galit, kiek aš daug stengiausi dėl jūsų visų, kokie jūs blogi. Ir panašiai. Tai labai dažnai tokios moterėlės prisidengia širmą ala krikščioniškos moralės. Bet čia atskira tema ir galima sakyti, anksčiau mes apie šitą kalbėjome. Tai vienu žodžiu, Liuciferis sukyla tam, kad jis ir kiti kritę angelai, tai yra angelai, kurie perėjo į šitą sukilimo velniško pusę, kad jie viešpatautų ant visų paversdami kitus savo daiktais. Tuo tarpu Prometėjas sukyla tam, kad žmogus būtų ne daiktas, kad žmogus būtų žmogumi. Todėl jie yra iš principo priešingi. Iš principo. Tarp kitko, šėtono šita natūra labai vykusiai yra perteikiama tokiam anglų klasikiniam kūriny, poemoje, man atrodo, jo, galima taip ir vadinti, taip, poema Prarastas rojus. Miltonas toks autorius, naujaisiais amžiais jau parašyta, Paradise Lost, originalas. Tiesiog rekomenduoju, galima angliškai, manau, rusiškai audio knygų rasti. Rodoma drama angelų, velnių, Adomas ir Ieva, kas ten vyksta, kaip jie išvaromi ir kokia yra šėtono intencija visame tame. Tai čia tik tarp kitko pastebėjimas. Ir judant į priekį tada dėl Prometėjaus, ką mum tai reiškia ir ką tuo norim pasakyti ir kodėl priimam tiek Kristaus, tiek Prometėjaus figūras, tai mano nuomonė, ir čia aš Anatolijaus jau nuomonės prašysiu, kai aš tai pasakysiu, tai kvintesencija gerai perteikiama yra Maksimo Gorkio kūriny Senė Izergilė, kur yra dalis pavadinimu Legenda apie Danko. Tai apie žmogų, kuris tam, kad išgelbėtų savo tautą, jis išplėšia savo iš krūtinės ir sudegina savo širdį. Matydamas aplinkui žmonės visiškai sužvėrėjusius ir nedėkingus ir netgi linkinčius jam pražūties. Bet jisai vardan jų pasiaukoja ir juos išveda į geresnį gyvenimą. Tada miršta. Tai aš laikyčiau Danko figūrą, beje, įdėsiu būtinai į laidos aprašymą ir nuorodą į šį
Gorkio kūrinį ir į multiplikacinius filmukus, kur ekranizuojama šitą pasaką. Tai ar nesutinki, kad tai gera kvintesencija dalyko, kurį ir Prometėjas, ir Kristus išreiškia? Manau, kad taip. Manau, kad jisai ir paėmė būtent tos siužetus ir parašė tai kaip pasakos pavydalu, kad žmonėm gal, žinai, nelabai religingiem ta mintis būtų aiški. Ir čia būtent ne nuo Dievo valios viskas priklauso, būtent nuo žmogaus. Kiek jisai yra išsivystęs kaip žmogus, kiek jisai supranta. Gali išplėsti tą paskutinį teiginį? Kad žmogus, kuris jaučiasi žmogumi, jisai tiesiog kaip Kristus, nes vieną kartą šnekėjom, jisai tiesiog padarė tai iš savęs. Tai buvo būtent jo pasirinkimas. Kad jisai negalėjo pasielgti kitaip. Ne todėl, kad jisai neturėjo pasirinkimo, o todėl, kad jisai jautėsi žmogumi ir matė tame savo pareigą ir būtinybę. Ir jisai tikėjo to, kas svarbu. Aš papildyti noriu tokiu pastebėjimu, kad čia ir atsiskleidžia tikrumas ir grynumas tikėjimo aktų, kad juo absoliučiai nesitikima jokio atpildo. Ir absoliučiai nesiremama tuo, kad kažkas tave ten galingesnis, tai yra Dievas, tave palaiko ar nepalaiko. Ir čia aš sakyčiau, darant prezumpciją, sakykime, kad Dievas egzistuoja ir taip toliau. Tai aš manau, kad jeigu Dievas kūrė žmogų pagal savo atvaizdą ir panašumą, tai ar neturėtų būti dalis jo plano, kad žmogus pats savarankiškai prieitų to, ko iš jo norėtų Dievas. Nes tai tada bus tikra. O jeigu žmogus visą laiką turi tiesiog remtis Dievo autoritetų, valia ir daryti dėl to, kad jam liepia, o ne dėl to, kad iš principo taip yra gerai, tai žmogus niekada ir netaps pilnai tuo, kuo jis turi tapti. Tai yra, jis netaps tikrų žmogumi ir jis nenueis iki galo, sakykime, dievop. Ar neaiškiai pasakyti? Taip. Jisai nenueis, nes jisai tiesiog neįeina to keliu. Jisai nesivysto kaip žmogus, jeigu jisai vadovaujasi tai kažkokiu tai principu, kad jam bus užskaityti ar dar kažkas. Reiškia jau klysta. Tai štai. Dėl Prometėjaus, tikiuosi, aiškumą tam tikrą įvedėm ir, suprantat, koks yra išeities taškas socialistinės, komunistinės idėjos, užakcentuojant Markso žodžiais, kad mum moralinis imperatyvas, tai yra mūsų moralinė pareiga, yra sunaikinti visus ir bet kokius santykius, kurie žmogų daro pavergta, paniekinta ir apgailėtina būtybė, taip, tikrai galima sakyti, kad komunistai, kad komunizmo šalininkai, tai yra kaip filme vaidybiniam Julius Janonis, sako aktorius, kuris vaidina Janonį, Prometėjaus proainiai. Prometėjaus palikuonis, žodžiu. Čia noriu pacituoti
minėtąjį Maksimą Gorkį, kur jis sugretina Kristaus ir Prometėjo asmenis. Ir tą padarius, nežinau, jeigu tu turi ką pridurtum kažką ir po to jau eitumėm tolyn. Tai страипсни tokiam nesvajavreminėje мысли, nesavalaikės mintis, kurį, tarp kitko, rašė jau revoliucijos metais. Gorkis rašė taip, cituoju, čia aš pats išverčiau iš rusų kalbos, lietuviškai šio teksto pilno nėra. Kristus nemirtingoji gailestingumo ir žmogiškumo idėja ir Prometėjas, dievų priešas, pirmasis maištautojas prieš likimą. Žmonija juk nesukūrė nieko didingesnio už šiuos du savo troškimų įsikūnijimus. Ateis diena, kai žmonių sielose iš didumo ir gailestingumo, švelnumo ir beprotiškos drąsos siekiant tikslo, abu simboliai susilydys į vieną didingą jausmą ir visi žmonės suvoks savo reikšmingumą, savo siekių gražumą ir vienakraujį ryšį visų su visais. Ką tai? Manau, Kristoferi, kad tas procesas jisai jau vyksta ir jisai akivaizdus. Ir jeigu mes su tavim pripažįstam šitos žodžius ir šią idėją, tai akivaizdu, kad tai jau tampa realybė. Tai, o iš ko tai akivaizdu? Mes gal bepračiai tiesiog kažkokie, kur čia klėdėm prieš mikrofoną. Tai mes tokie ne vieni. Negali tai būti, kad mes su tavim čia sėdim ir mums tai patinka. Kad galiausiai taip ir turi įvykti. Kad ši kova, kuri vyksta, žinai, pavadinkime paprastai gėrių su blogiu, jinai irgi skatina evoliucionuoti žmonių mąstymą, mąstyseną ir požiūrį į pasaulį. Ir tik tai taip mes pasieksim kažkokių rezultatų. Žinai, ir kaip aš ir sakiau, kad Dievas yra tas žmonių kūrinys. Kaip Kristus, taip ir Prometėjus. Ir čia vėlgi Gorkio žodžiai, aš lietuviškai neradau bet iš poemos Žmogus. Apie mintį, kai jisai rašė. Atsimeni? Tikrai nepadeklamuosiu, aš neatsimenu tiksliai. Rusiškai skamba мысли той великой силы, что в моменты утомления творит себе богов. В эпохе бодрости их низвергает. Šitą vietą aš tikrai žinau, bet pats jos versti savarankiškai aš nebandysiu. Vietoj to aš būsiu gudrus, atsiversiu Gorkio raštų berods 4 tomą. Ir pacituosiu, kur yra gražiai tai išversta. O ten yra išversta taip. Mintį, tą didingą jėgą, kuri nuovargio momentais kuria dievus, pakilimo epochomis juos nuverčia. Čia šitą vietą.
Teisingai? Taip, būtent. Tik tai aš dar prisiminiau vieną tokį niuansą, kalbant apie Dievo sampratą. Mhm. Tai kad jei priimt šitą liniją, iš kurios mes išeiname, tai galima Dievą traktuoti, būtent tą į Dievą kūrėją, Dievą tėvą, kaip pirmąjį revoliucionierių. Ir kokia prasme? Labai įdomu, net nustebau. Mintis kokia? Pačioj pradžioj, kas buvo? Tamsa. Tiesiog tamsa. Nebūtis. Ar gal ne tai, kad nebūtis, būtis, bet tamsi, žodžiu, kaip egzistuoja materija ir tamsioji materija. Tai įsivaizduokim, kad te būtų tamsios materijos ir štai taria, tebūnie šviesa ir radas šviesa. Visa kita. Tai tas kūrimo aktas, išėjimas iš absoliučios tamsos, tai pati pirma ir pati radikaliausia būtų revoliucija. Čia tuo atveju, jeigu tu priimsi prezumpciją, kad yra materija ir kad toji materija vystosi, tobulėt gali ir yra kažkokiu būdu įdvasinta, sudvasinta. Čia aišku būtų galima leistis į visiškai kitą temą, kur geriau to nedaryti, nes labai ilga gautųsi laida ir nukryptumėm nuo dalyko. Bet tiesiog yra, sakykime, ginčas tarp tradicinės teologijos, kurią krikščionių bažnyčias priimtų, tarp gnostikų sektų. Gnostikų tai tų, kurie traktuoja, kad Senam testamente aprašomas Dievas tėvas, tai ne Dievas tėvas, o apsimetėlis ir realiai velnias, ir kad visas materialus pasaulis tai yra blogis, tai yra kalėjimas, ar, sakykime, kaip matrica, kuri sukurta tam, kad laikyt žmonių sielas įkalintas šitame kalėjime. Ir tada būtų dar kita interpretacija, kuri vadinasi chiliazmu, vakarietiškai vadinama milenializmu, kuri traktuos kaip tik, kad Dievas ir sukūrė tąją materiją, kad vyksta vystimasis, tobulėjimas ir kad viso ko tikslas ir yra ne kas kita, kaip tos materijos perkeitimas, jos transformacija į Dievo karalystę. Ir aš šitą ir siečiau su komunistinė idėja, su komunistinė pozicija. Bet čia tarp kitko. Tiesiog, jeigu Dievas kaip revoliucijos priešas ir toks pavergėjas yra pas Prometėją kaip Dzeuso asmuo, tai Dievą tėvą priešingai būtų galima laikyti pirmuoju revoliucionieriu. Žodžiu, tokia interpretacija. Visai įdomiai. Kažkada ginčijomės net apie tai. Čia vertėtų atskirai apie tai. Nematai, šią temą jinai labai plati. Dievas, tikėjimas, kaip jisai pasireiškia, kaip mes jį priimam. Jo. Čia galima, žinai, net tokias nuolatinės laidas daryti. Tai va, apie Prometėją viską kaip ir aiškinam, dar čia ir apie Dievą pasamprotavom, tai dabar nežinau.
ką daryti su tais pavyzdžiais? Literatūriniais, toliau, Nu, istoriniais. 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 Manau, Kristoferį reiktų atidėti kitam kartui, nes ir tiek jau daug vertingos informacijos ir pamastymui medžiagos turi mūsų klausytojų galvose susigulėti, jie turi padaryti kažkokias išvadas. Arba nepadaryti. Bet šiam kartui, manau, užtektų. Ką galiu pasakyti? Mylėkit Kristų, atraskit savyje Prometėjų. Gerai pasakyta, pasirašau. Va tiek va. Aš tik manau, kad baigiant, ta prasme, aš priemu tavo šį siūlymą, bet baigiant, manau, vis tiek galėtumėm pasidalinti bent savo varpinės mintim, vat, kame praktiškai visą tai aktualu. Nu, vat, atrast Prometėją savį ir mylėti Kristų. Tai kaip vat praktiškai visas šitas pasireiškia? Kaip praktiškai visą šitą pasireiškia? Nu, tai tikriausiai čia kiekvieno žmogaus evoliucija kažkokia turi įvykti. Kad mes turim suprasti, kad mes gyvenam žmonių visuomenėje, žmonių lygių savo. Ir tų žmonių vystimasis, jų gyvenimo kokybė labai glaudžiai su mūsų gyvenimu surišta. Ir jeigu mumise yra kažkiek tos ugnies, nu mes privalom tą ugnim dalintis. Matai, žiūrint į mūsų tas visuomeninės politinės veiklas įvairiausio pavidalo, kartais iš tikrųjų būna, kaip pasakyti, kartais pakilimas ir atrodo, va, čia gerai, bet kartais susimastai apie melancholiją ir galvoji, kad durnelis tu čia esi, niekam šito nei velnio nereikia. Ir išsigalvoji kažką ir primetinėjai tą kažką. Aš manau, kad atvirkščiai, Kristoferi, atvirkščiai. Kad tai yra labai naudingas ir prasmingas darbas. Nes ta mūsų politika, jinai iš tikrųjų, nu tai nėra jokia politika. Tai yra, nežinau. Nu, kodėl tai yra politika? Pajacų paradas kažkoks, žinai. Kiekvienas nori pasirodyti. Ir kad jiem rūpėtų ta žmonija, žmonių gyvenimai, labai, labai aš abejoju. Švelniai tariant, labai abejoju. O kad būtent mes bandom kažkaip įprasminti, parodyti žmonėms, kad nereikia nusivilti, kad gyvenimas tęsiasi ir daug kas priklauso nuo mūsų. Ne tik nuo mūsų veiksmų, bet ir nuo mūsų supratimo ir nuo mūsų pasaulėjautos. Žinai, aš taip pastatysiu klausimą. Vat viso šito, ką mes čia aptarinėjom šviesoje. Vat po velnių, kuriems galams mes visu šituo užsiema. Kristoferi, atsakymas paprastas. Nu. Nedrįsiu mus lyginti su Kristum, bet šiaip mes Prometėjai, mes negalim daryti kitaip. Tai mūsų saviraiškos tiesiog savirealizacijos momentas. Nes mums tai yra būtinybė. Nu, mes Taip, bandom į Prometėją, sakykime, ir į tą patį Kristų orientuotis. Kiek tai pavyksta, kitas klausimas. Būtent, nes mes tai darom iš savo principų, iš savo moralės.
Ir jeigu mes neturėtumėm net nei vieno klausytojo, mes vis tiek apie tai kalbėtumėm. Čia, žinai, visas reikalas ir yra tas, kad iš principo su tokia, kaip pasakyti, yra kolizija dviejų dalykų. Yra pasaulis toks, koks jis yra, bet tuo pačiu tu matai, koks jis galėtų ir turėtų būti. Ir tas prieštaravimas yra visiškai nesutaikomas. Ir kol tu gyveni šitai suvokdamas ir šitai jausdamas, tai, daryk ką nori, vartykis kaip nori. Niekada nebus susitaikymo. Tiesiog tu priverstas, tu kitaip, kaip tu sakei, tu priverstas priešintis ir kovoti. Kitu atveju tiesiog išnyks noras gyventi. Tiesiog. Čia kaip šito Don Kichoto kova su vėjo malūnais ir apskritai visas jo gyvenimo būdas. Jis ten varo, ten su to šansa pansa, ten puolant vėjo malūnų, nubloškiamas nuo to arklio, daro atrodytų kvailystės. Ant galo nusivilia, sugrįžta namo ir tampa vėl atrodytų ala normaliu. Bet pabuvojęs biški normaliu, pradeda eiti iš proto, nes tai tuščia. Ir grįžta vėl būt tuo ala riteriu, nes kovot absurdiška, bet susitaikyt, tai dar absurdiškiau. Tokia, nežinau, pesimistiška, taip, bet optimistiška mintis. Susitaikyt dar absurdiškiau, nes tu tada priimi visas tau priimtamas taisyklės, kurios tau faktiškai nepriimtinos. Ir tu atsisakai savo gyvenimo. Tampi varžteliu kažkokiu šioj sistemoj, išnaudojimu. O tavo gyvenimas kaip asmenybės, kaip žmogaus, jisai nuvertėja. Ir tampi būtent to gyvuliu. Tampi normaliu. Normaliu gyvuliu. Patogiu, normaliu gyvūnėliu. Parankiu darbdaviui. Taip. Ir lojaliu vyriausybei. Taip. Jo, tai, nežinau, tuo gal ir galim baigti tada. Taip, šiam kartui, manau, užtektų. Klausytojai, jūs rašykit komentarus, jeigu jūs norit pratęsimo šio pokalbio. Tai mes su Kristoferiu dar pašnekėtumėm. Jo, ir bet kuriuo atveju sekančioje laidoje mes atsakinėsim jūsų klausimus, jūsų komentarus. Ir žiūrėsim tada. Šitos žaizdro laidos, bet kuriuo atveju jos tęsis ir jų dar bus ne viena ir ne dvi. Mūsų žaizdre dega Prometėjaus ugnis. Taip, dega ir būtinai degs. Tai ką, tada ačiū, kad klausėt ir iki kitų laidų. Viso geriausio. Laimingai.